Tai Šarūnai, kaip galėtumėte apibendrinti visas rungtynės šiandien? Nu, manau, ką, nu, matėt pagal rezultatą, 50 minučių mes buvom rungtynėse, būdavo 40 minučių, dabar 50, tai aš tikiuosi, kad, aš manau, tai vyrai biškiai išsigasta to, kad mes vedam, nes tų situacijų netaip daug šitą sezoną būna, bet dar liko sausis vasaris, dar, jeigu neklystų, 10 ar 9 varžybos, taip kad žaidimas jis vis ilgėjo tos geros atkarpos, tikiuosi, kad vieną kartą iki galo padarysim. O ką galėtumėte įvardinti kaip esminius skirtumus, kodėl antras kėlinys buvo daug geresnis negu pirmas ir trečias? Nu, čia geras lygis, turiu labai kantriai žaisti. Mes du praleidom pirmam, bet trečiam visur, kur reikia buvom. Ir tas, kai teisingai žaidi, tavo atpildas ateina į varčių formą, nes varžovas mato, tavęs palaušt negali. Aišku, tada reaguoja ir varžovas, ir jie nebe taip užtikrintai žaidžia. O kas liečia rungtynių galą, tai manau, kad tiesiog yra tas, kad visą sezoną daug pravošinėjom. Ir jaunų, aišku, pas mus daug žaidėjų, mum trūksta tokio lemiamų momentų, kad kažkas būtų lyderis patrauktų, vat grinai tas kelias epizodus, kurie po to ir iš esmės sudėlioja visą tą rezultatą. Tai vat kol kas to neatrandam, bet nu gerė. Tikrai, manau, buvo žiūrovom geros varžybos, kelios susikibimai buvo keli, įvarčių gražių. O kaip galėtumėte apibendrinti šią sezono dalį nuo rugsėjo iki dabar? Nes tikrai, kaip suprantam, man gana sunki panksams, bet turbūt galima žiūrėti gal ir šviesesnį kitus metus. Nu, aš manau, kad jeigu tu esi turnyre, turi žaisti nuo pirmųjų iki paskutinių rungtynių. Aišku, čia visą pusmetį gaudinėjom. Su šansais tarpais, nu, turim tą pervaužt, čia charakterio, aš manau, kad čia charakterio dalykai. Yra žaidybiniai dalykai, bet vyrai turi savo galvoj susirasti rezervų ir padaryti darbą iki galo. Mes turim namie dar rungtynių su energija, kur mes, sakysim, lygiau žaidžiam, su to pačiu Kaunu. Nu, matot, Kurbats, trečia vieta, šiuo metu lentelė irgi. Praktiškai galėjom galvoti apie pergalę dar 50 minučių turbūt sužaidus. Taip kad manau, kad čia reikia pasikapstyti visiems savy, galvoj, surasti tą mygtuką, kad išliktų ir tiem iki pabaigos. Ir, nu ir ką pasakysiu, Latvijai ne be priežasties yra dešimtukė pasaulio pernai, kai matėm trečią vietą. Tai tam, kad mum iki jų stieptis, nu, turi būti geras visą šią minučių. Neužtenka nei 40, nei 50 gerai atžaisti. Ir pabaigai galbūt galėtumėt kažkokį palinkėjimą Hockey Punks fanams. Manau, kad ir Elektrėnuose, ir Kaune, ir Vilniuje daug gero lygio varžybų. Linkiu ateiti daugiau į varžybas. Ledo ritulys yra ta sporto šaka, kurią reikia gyvai žiūrėti. Kai matėm, kas šiam buvo, manau, kad jeigu padarytumėm apklausą, visi tikrai labai patenkinti varžybom. O ledo ritulininkam, tam, kad gerai žaisti šitam lygiai, reikia kūną savo ruošti visą vasarą. Tai negali, kad 3-4 mėnesius nieko neveikti ir po to žaisti, nes matot, Latvijų lygis, tai mum ne naujiena, tiesiog manau, kad pažaidus ilgiau tą adjustmentą įmanoma padaryti, norisi greičiau, bet tas nebe priežasties, kaip sakant, Lietuva reitingė 20 kažkelinta, o Latvijai 10. Ačiū.